Nu, pradedu eksperimentuoti. Apsiniaukusi diena. Saulės kaip ir nelabai matosi. Yra šiandieną apie 7 laipsnius, tarp 5 ir 7 laipsnių šilumos. Ir pabandau paeksperimentuoti su saulės kolektorių vamzdeliais. Šiuo metu yra po pirmos 26 minutės, 27 beveik. Na ir pasižiūrim, kaip veikia kolektorių vamzdeliai keli, kaip temperatūros kyla. Matome, kad super aukštos kokybės vamzdeliai temperatūra žymiai greičiau pradeda kilti. Efektyvumas neįtikėtinas, kiaurai debesis, saulė beveik iš vis nešviečia.